konferencijoje dalyvauja liberalų sąjūdžio frakcijos nariai Kęstutis Glaveckas ir Simonas Gentvilas. Labas rytas visiems, ačiū, kad atėjote. Iš tikrųjų, toks laikotarpis, kada mes kalbam apie biudžetą, bet mes norim kalbėti ne kiek apie aritmetiką ir apie pusiausvyras, kurias aritmetinės galima gauti tarp paskirų išlaidų pajamų šaltinių straipsnių, bet norim kalbėti apie visą ideologiją ir apie visą biudžetą kaip tokį, kaip vieną iš įrankių arba kelių siekiant aiškių valstybės tikslų. Mes, man teko dalyvauti sudarymą maždaug 22 metų biudžetuose. Ta prasme, didžiausiai galybė biudžetų, aš pasakysiu, kad jie visi vienas į kitą ir absoliutai buvo panašus. Ir visuose liko ir yra ta pati liga. Liga, kuri vadinasi programų neaiškumas, kuri vadinasi efektyvumo nežinojimas arba neturėjimas, kitaip sakant, pinigai, kurie vieši pinigai, kurie yra naudojami, kaip taisyklė naudojami pagal tų, kas valdo tos pinigus kriterijus, o ne pagal naudingumo kriterijus tautos, ekonomikos ir taip toliau. Nu ir kiti dalykai, kurie pastoviai būdingi biudžetui. Yra viltis, kad ateityje per artimiausius 5-6 metus tas biudžeto procesas, kuris dabartiniu metu sudaromas, dalyvavo apie 1000 žmonių, bus paprastas į paprastą, žymiai mažesnė grupė žmonių ir tai sudarys duomenų arba naujų technologijų, intelektualaus proto, kompiuterių pasekmėmis. Kitaip sakant, visą biudžetą bus galima padaryti labai paprastai ir labai greitai. Ir svarbiausia eliminuoti tuos interesus, kurie dabartiniu metu atskirose žinybos atsėdi. Nes pastebėt, kad kiekvienas klausimas, kuris yra svarstamas biudžetui, visuomet perėmė kokias nors žinybos plotį, arba pavyzdžiui, sveikatą, arba švietimą, arba dar. Tai tą dalyką bus galima išspręsti. Lygiai greičiai, aš manau, kad tam turėtų padėti, arba dar nepadėjo, bet padėti dviejų biudžeto sudarymas, ką mes Lietuvoje neturime. Tai žmogiško biudžeto sudarymas, kuris yra labai svarbus, ir atidėjimo rūbus, ir dar svarbesnis yra tai, kad mes kalbam politinėje institucijoje, kad būtų alternatyvus biudžetas, kaip ir daugelis šalių. Kitaip sakant, tą poziciją turėtų ne tik tai žodžiais pasakyti, bet ir paruošti konservatorių, pavyzdžiui, turi didelės pajamas, jis paruošti alternatyvų biudžetą. Ir ne tik tai pačius aritmetiką. Aritmetika ne taip svarbi, bet ne taip svarbi. O fiskalinė politika. Tai šių metų biudžetas iš tikro šiuo prasme, ryštingumo prasme, yra vienas iš silpniausių. Jis toks pasilnas, kaip socialdemokratų buvo, ar kitų, kurie užsimodavo, pasakydavo prieš rinkimus, kad mes padarysim tą ir tą, o kad atėjo laikas daryti, iš karto oras išeina ir viskas atsisėda. Tai nereištingumo skalė, jeigu reištingumo ir nereištingumo skalė, mes tokiai įsivestumėm, yra vienoje pusėje reištingumas, kito reištingumas, 10 balų, tai geriausiu atveju prie 5 būtų, geriausiu atveju, nes kai kurie dalykai iš tikrųjų buvo reištingi. Klausimas to reištingumo, kiek pasipriešinimo ir kiek reiškia, kas tai priešinosi, tai aš manau, kad priešiškumas buvo visas atsiradęs pačios politinės daugumos viduje. Tai pati politinė dauguma tą nereištingumą demonstravo ir jau pasakoja, gavosi taip, kad mokesčių sistema praktiškai liko nekoreguota, arba buvo užsimota, pavyzdžiui, panaikinti šildymo lengvatą, padaryta, bet viskas ant daugumą grįžo atgal. Vajų padarė didžiulį su sveikatos apsaugoje, aišku, ten pasiekmes, ten jie užmiršo paprasčiausią dalyką, kad šis itališkas streikas. Itališkas streikas, esmė, tai yra ir dar bus tokių dalykų. Tai esmė tame, kad muitininkai Italijos savo laiku prašė, kad padidinti algą vyriausybę. Jiem nepadidino, tai jie pradėjo viską tikrinti pagal paragrafą, pagal taisyklės ir tada sustojo visą sieną. Tai lygiai tas pasveikatos apsaugos nepragalvota reforma atvedė į tai, kad vaistinės ir kiti turėjo pradėti naudotis to, kas yra senai numatyta. Ir tuo sustojo visas prekyba. Ir žmonės tapo nuskriausti. Tai mes siūlėm vakar frakciją, kad geriausias pasirinkimas, kurį ministras galėtų padaryti, sakyti, kad grįžta į seną tvarką ir atsiprašau, kad tai padarėjau. Tai čia vienas iš komponentų. Valstybės biudžetas nėra pozityvus. Ta prasme, proficitinis. Nėra teigiamas valstybės biudžetas. Nacionalinis biudžetas yra teigiamas. Nacionalinio biudžeto teisingumas, biudžetas susidurs nacionalinis iš valstybės, savivaldybių ir sodros. Ne? Yra dalis. Tai sodros ir savivaldybių biudžetai yra pliusinio už tai, kad darbo jėgos atlyginimą augo ir taip toliau. Tai savivaldybės gavo daugiau pajamų negu planuota, o ir planuojama, o sodra irgi taip pat gavo daugiau
O valstybės biudžetas, kuris remiasi europiniais pinigais, europiniais pinigais ir visų viešų sektorių, jisai dirba minusą. Ir jeigu prie to minuso pridėsim dar infliaciją, kuri liečia, infliaciją, kuri apie 4% sudaro, kitaip tariant, kuri taip pat moko mokesčius. Nes geriausias mokesčių mokėtojas yra infliacija. Kainos padidėja, tavo dalis, mano ir valstybės dalis keičiasi, ne? Valstybės dalis didėja. Tai va šitas dalykas, gaunasi, kad yra rutiniai pinigai, gaunasi, kad valstybės biudžetas iš tikro prastai renka pajamas. O tai ką tai reiškia? Kad valdymas iš tikro yra blogas, kad vyriausybė nesugeba valdyti. Ir nesugeba ne tik, kad tų klaidelių daug yra, bet kad neina naujų kelių. Mes turim visą duomenų bazę. Visas pasaulis po 10 metų pasikeisi net pažįstamai. Net pažįstamai. Mes turim dabar užbėgti ir atiduoti lyderystę visam jaunimui. Tas biudžetas turi būti numatyti, kad ir žmonių biudžetas numatyti, kas svarbiausia. Jaunimas turi būti su naujom idėjom ir laimės, žinokit, ateity daugiausia laimės ne programistai, bet energingi žmonės. Aš nuolat programistų, kaip ir teisininkų, kaip notarų, per 10 metų poreikis sumažės 2-3. Už tai, kad viską galės kompiuteris daryti. Bet energingų žmonių, ko mes Lietuvoje turime, bet įsibarščiusių, ir biudžetas nepadeda jų surinkti, čia yra didžiausia idėja. Mano supratimu, žiūrint į ateitį. Į ateities, ta prasme, mes nedarydami to dalyko užuodirbę, tik atskirus programinius arba krašto apsaugos, dar kamos daryti, bet nedarydami sistemas, mes iš tikrųjų Lietuvą pasmerkėm atsilikti nuo to, ko mes norime. Būti Europos Sąjungoje vienais iš lyderių ir tie, kas atvažiuotų, ne tik tai namus statyti pas mus, bet kad mes patys galėtum generuoti idėjas. Vyriausybė šią prasme galima vieną žodį pasakyti teigiamą, bet pas uosius mėnesius pareiškia, kad ateina Continental, 100 milijonų, ir kad vakarų medienos grupė investuos apie 500 milijonų į klasterio kūrimą. Labai gera žinia. Tokių žinių, jeigu kas met būtų bent po 3-4, mes tikrai turėtume darbo vietas ir ten įsilaisim, mes turėtum žmonės, kurie turės daryti. Atskirą temą mes, manau, susimono padarysim, iš tikrųjų paslaukė Lietuvos prognozės, mes turime apie 5-6 metų darbo vietos ir kaip tą reiktų spręsti, kad ir vystė didės proporcingai automatizavimui, robotam ir taip toliau. Tas pas laikotos klasteris, pažiūrėkite, jisai vienas iš gamyklų stato robotų gamybą. Robotų gamybą, kurį didelis, kitaip sakant, nebereikės tų paprastų rankų darbo rankų. To reikia paruošti tą. Reikia tiem žmonės, kurie negalės persikurti, kurie blogai gyvens ir kuriuos negalėsime slaikyti skurdžiais ir skurdo riboje. Mes turėsim tą rezervą darbo našumo padirbę nacionalinių pajamų, kurias galėsim paskirstyti tiem, kad jie galėtų bent normaliai gyventi. Dirbdami kokį tai viešą darbą. Ne? Bet tą reikia dabar pragalvoti, nes kaip ateis tas laikas nebus. Tai šito biudžeto visko iš esmės nėra. Keletą žodžių apie mokestinius dalykus. Nekilnojamo turto mokestis, kuris čia taip išgąsdino visus, bet kai prisimenam, kad yra konstitucinio teismo aiškinimas, kad visas yra šeima, kiekvienas atskirai asmuo atsako už savo nekilnojamą turtą, tai turi atsakomybę mokėti mokesčius, tai gaunasi, kad visi dydžiai yra iš karto iškreipiami. Nes, pavyzdžiui, 200 tūkstančių, jeigu 300 tūkstančių namas kainuoja su žemė, tai jis turėtų papulti to brangaus turto apmokestinimo kitaip. Bet kadangi dabar jis išdalinamas ant kelių asmenų, jis nereikia mokėti mokesčių. Tai mes apmokestinam dalis, o ne turtą. O turtas, kaip žinote, yra visais, nu, jis egzistuoja. Žemė yra žemė, namas to. Tai turi būti turtas vertinamas, o neskirai, kas ko turi, kas kaminą turi, kas senais turi, turi. Nu, tai va, tokie dalykai, jie čia reikalauna irgi sutvarkymų ir valios tam neužtenka. Ir paskutinis akcentas, kurį čia aš nusinos padetalizuos atskirų pasiūlymų, aš nekalbu apie tą pagidavimų konceptą, kurį čia teikia. Manau, kad gydytojom, pavyzdžiui, ar kitam iš tikro reikėtų smarkiai didinti algas vien dėl to paprasto dalyko ateities, kad gydytojai iš tikro nesumažės, jų reikės. Ir tai, kad mes turim gana gerą bazę, viską, ko nevertinam, pavyzdžiui, panus dalyką, mes galėtum gydytojų, išlaikydami gydytojus, galėtum pradėti gydymo turizmą. Tas yra labai kaip Izraelis, didžiuliai pinigai. Mes turim excellent daktarus, dabar gerą technologiją, mums reikia tik tai pakelti, kad jie gautų algas didesnės, galėtų daugiau būti finansuojami ir toliau dirbti. Tai gal tiek trumpai, o kiti mokesčiai, kurie buvo pas mus, kaip minėjau, liesti pakeitimai tie, tai yra korekciniai labai mažo dydžio ir nesmėjai, iš esmės jie nieko nekeičia.
ir jokių būdų nepadeda atsakyti klausimus, kurie mums kils ateityje. O ateityje, kaip minėjau, pagrindiniai klausimai bus susijęs su to, kad viskas keisis. Ir tai keisis dramatiškai, kaip mes dar nebuvom matę. Ačiū. Tai ačiū, Kęstuti, pratęsiu apie tą patį nereštingumą. Įžengiam į labai ypatingą periodą. Valstiečiam turėtų būti labai aišku, kad ko nepasėsi, to nepjausi. Pirmi metai šios kadencijos ir antri metai yra tie metai, kai yra nerinkiminiai metai. Ir jeigu dabar nueisite į darnilietuva.lt valstiečių programinį puslapį, tai tenai parašyta, kad Skvernelis sako, mums užteks ryšto per pirmus du metus pasėti. Ką mes matom šiemet? Šiandien diskutuojame biudžetą. Biudžeto diskusijoje matom, kad, kaip Kęstutis sakė, niekas nepasikeitė iš esmės. Nesėjama kitaip, negu buvo sėjama kasmet. O žadama buvo tikrai daug ir epizodas tikrai geras. Valdančioji dauguma yra didelė ir stipri ir tikrai valstiečiai turėjo progą įrodyti, kad savo pirmąjį biudžetą galėjo susiplanuoti kitaip. Neveltui jie kalbėjo, kad reikia net rinkimus paankstinti tam, kad galėtų susiplanuoti biudžetą. Šiandien mes svarstame biudžetą, kuris yra ta patus bet kam kitam. Neaiškus nei prioritetai, užsiminėjimas smulkmenomis ir mėgojimas tuo pačiu makroekonominio vaidimu, kaip ir praeitą kadenciją užmygo ant tų pačių laurų. Dabar, kai auga ekonomika 3,5-3%, tai auga jinai viso Europoje. Dešimtmetį nebuvo taip, kad visos Europos ekonomikos auga. Tai čia Lietuva nėra išskirtinė ir augant ekonomikai šitą valdžią mėgaujasi stagnaciją savo darbe. Ir ką mes turėtumėm kalbėti, iš esmės, kad šitos kadencijos, va šitie metai turėjo būti pasiruošimas ledynmečiu. O ledynmetis artėja. Ledynmetis artėja dėl to, kad išsenka Europos Sąjungos pinigai, įvyks Brexit, tai reiškia, kad ne tik išseks pinigai ir struktūriniai fondai, bet kas 7 euras Europoje dings, nes pasitraukia Didžioji Britanija ir mums reikės kalbėti, kad mes nebegausim pinigų, bet galbūt ir turėsime prisidėti perspektyvai. Senka ir mūsų demografiniai resursai. Visiškai nevertinama tai, kad 22 metais ledynmetis ateis į Lietuvą, nes vienas darbingas gyventojas turės išlaikyti tiek pat pensijų. Dabar yra iš 2,5 milijono gyventojų, 1,5 milijono darbingų gyventojų, kurie išlaiko 1,3 milijono pensijinio amžiaus ir vaikų. 22 metais mes turėsime situaciją, kai jau nebegalėsime galvoti. Ką mes matome šiandien biudžeto pasiūlymuose, tai visiškas prioritetų nebūdimas. Visiška stagnacija valstybės tarnyboje. Per metus valstybės tarnautojų Lietuvoje išaugo nuo 60.800 iki 61.500, tai yra padaugėjo 600. Ir tuo tarpu visoje Lietuvoje gyventojai sumažėjo 50.000. Tai visas Alytus išvažiavo arba nukeliavo kitur. Ir niekas nekalba apie tai, kad būtina mažinti tų 400 tūkstančių darbuotojų armija, kuri yra išlaikoma tiesiogiai iš biudžeto. Jiems trupinama po trupinį, nevykdoma struktūrinės reformos nei sveikatos apsaugoje, nei švietime, nei socialinė draudime, nei valstybės tarnyboje. Toliau pasitenkinama, kad algos didėja su lygi infliacija ir jos kaip apaugo tos pačius padidinimus, ar tai būtų pensijų padidinimas, ar tai būtų bazinio atlyginimo padidinimas, ar tai būtų kiti koeficientų pakėlimai. Tuo tarpu struktūrinė reforma, kad reikia iš esmės pjauti trečdalį valstybės tarnautojų ministerijų išlaikymo. Apie ką šnekėjo valdantieji nuo pat pradžių. Skvernelis kalbėjo, iš 60 000 padarysime 20 000 valstybės tarnautojų. Karbauskis kalbėjo, kad minimum 25% sumažins valstybės tarnautojų dar per šiuos metus. Kur šitie projektai? Mes nematom jų. Ir toliau tęsiamas valstybės sektoriaus augimas. Ir toliau trupinama pinigai, ir toliau nemažinamas valstybės deficitas, nes net ir augant 4% ekonomikai, net ir 10 metų po krizės mes nesugebam atstatyti atlyginimų ir pensijų į tą dydį, kas buvo 2008 metais. Tai valstybei tas nereštingumo politikos metas, nu, jis prives iki ledynmečio, kai iš esmės mes nebeturėsime kitos galimybės, kad arba tie keletas, kurie dirbs ir mokės milžiniškus mokesčius, turės išlaikyti kitus, arba iš esmės paskelbsime, kad nu, į pensiją žmonės nebegali išeiti, nes nebeturi pensijos pinigų,
O darbas po universiteto bus privaloma ir neleis žmonėms išvažiuoti iš Lietuvos, nes kažkam reikės dirbti. Prieisime tokią situaciją ir visai greitai už 5 metų. Tai mes su Kęstučiu Glaveckiu išsiskyrėme šiandieninėme žeto svarstyme tuo, kad pasakėme, klausykit, nebėra valstybėje pinigų ir nebegalim imti žmonių kišenę daugiau pinigų, nes žmonės turi turėti normalias darbo sąlygas, normalius įveikiamus mokesčius. Ir negalim didinti biudžeto, kas yra pasiūlymų ir iš valdančių, ir iš opozicijos pusės 600 papildomų milijonų. Mes su Kęstučiu kalbam, kad bent 5% mažintume valstybės išlaidas. Tas šiandien bus svarstama. Mes negalim iš opozicijos pasiūlyti struktūrinių reformų, nes nedirba mūsų visas biurokratinis aparatas, bet kalbėti apie milžinišką poreikį, kad šiandien reikia daryti šitas reformas, mes tą galim. Ir man atrodo, mes esam teisūs. O ką mes matome, kaip Kęstutis mėgsta sakyti, tai aibė pažadų, kurie gresia ateities mokesčiais. O mokesčių politikoje apsiribuota vietoj kompleksinės mokesčių reformos, sodros reformos, pensijų reformos. Mes matome tik tai pasigardžiavimą augančią ekonomiką ir šiokius tokius pakoregavimus. 2 centai prie akcizo, vietoj to, kad pereitume prie elektromobilių. Nekilnojamo turto mokesčio kažkokios mikrofikcijos, vietoj to, kad iš esmės pakalbėtumėm, ar reikia visuotinio mokesčio, koks jūs turi būti viso galo, tik visi savivaldai, tą, ką mes šiandien irgi užregistravimą pasiūlymą. Tai gal Kęstuti prateskime. Aš gal čia kalbėti galima ir Simonas puikiai galva ir visi suprantam, bet aš manau, kad sprendimas to klausimo visų pirma susiję su lyderystė ir politinė. Reikia, kad ne tik tai būtų dauguma kokia tai aritmetinė, bet tai turėtų iš tikrųjų tvirtus lyderius ir tie tvirti lyderiai turėtų labai aiškiai žinoti, ką jie daro. Nes ateitis yra vis dėlto energingų, jaunų žmonių. Ne tokia politika, kuri neriškingumo, ta, kuri buvo gera politika prieš 10 metų, prieš 5 metus, jos visos yra negatinkančios dabartiniu metu. Visko mes dabar jau vakar galėjom pradėti iš tikro kelią į naują visišką ekonomiką ir naują viską. Tai tam reikalinga, sako, pagrindinis dalykas, tai politinė valia. Jeigu jos neturi, tada automatiškai viskas sustoja, nes dar ryštingų sprendimų ir pasipriešinimo praktiškai niekas nepraėjo, opozicija visuomet kritikuos, bet darbas, kuris priklauso opozicijai padaryti, yra nepadarytas. Tai, mes visi perdinam dėl Lietuvos, mes kalbame todėl, kad norėtum pasakyti tiesiai, kad mes kitaip padarytumėm. Bet jeigu mes iš tikrųjų turėtum tokią daugą, mes stengtumės kitaip padaryti. Bet mes dabar jos neturim dėl, bet tie, kas turi, jie dirba Lietuvai privalo ir to ne savo interesą. Ir cementuoti daugumą vien interesais, ministerijom padalinant dar ko nors pasiekmėjo gaunasi, kad tai valdininkų skaičių saugo. O vietoj to, kad mes turim praktiškai 90% informacijos įkeltos informacijos tinklus. Ir priimti sprendimą valdymo yra tiek paprasta dabartiniu metu. Agile sistema yra naudojama, kuri, pavyzdžiui, priima sprendimus. Jau dabar pasaulyje galima padaryti valstybę, kuri pilnai biudžetas ir pagrindiniai dalykai bus paversti skaičiais ir labai aiškiais, kryptingais, matuojamais, pastoviai sprendimais. O mes dabar priimam, pavyzdžiui, tas visos skaitinio programas, o jau efektyvų ataskaitą buvo tik tai. O ataskaitą už praeitą laikotarpį, tai jinai nikos išmėsi turi. Ir pamatavimo tikrai nėra. 1 euro efektyvumas, aš tik tai žinau vieną, kad privačiam sektoriui yra 4 kartų efektyvesnis negu valstybiniam. Nežiūrint to, kad valstybė, aišku, turi priešų funkcijų, kurios reikia padėti finansavimui, atmetus vėlgi tą veiksmį, praktiškai 2 kartų blogiau naudojami resursai prie valstybiniam sektoriui. Valstybinėse įmonėse, efektyvumo prasme, arba daleiskime savivaldybių įmonėse. Jau nekalbant apie tą, kur aš pastoviu savo savivaldybių visą biudžetas, jie visi prašo visą pinigų. Teisingai daro, kiekvienas kovoja už save, bet tai, kad mes turim 60 savivaldybių. Bet mes iš tikrųjų per esmę galim užtikrinti regioninės politikos arba užtikrinti tik tiek, kiek ten yra valdininkų. O, nidėlė, 300 valdininkų yra, tai va, regioninė politika išplėsti reikia, išplėsti politiką, sukūsti daugiau darbo vietų, bet čia ne ekonomika. Ne ekonomika, reikia tikro jungti, daryti junginius, statyti ant žmonės ir pamatysit, kaip viskas bus visiškai kitaip. O tie, kurie žmonės pasitrauks, jiems reikia duoti visuomet galimybę turėti paržą.
Negalima jų išmesti gatvę, kad jie būtų, tą reikia iš tikrųjų ir pensininką negalima išmesti, bet tą reikia būtinai daryti. Aišku, parduodant, privatizuojant turtą, kurį mes taip labai sunkiai privatizuojam ir įsiskiriam, ir atliekant kitus veiksmus. Tai štai. Aš tik pabaigai gal, nes jau visiškai įdomi pabaigą, dar jau akcentuosiu, pasaulyje kalbama apie klimato atšilimą, bet apie Europoje kalbama apie finansinį ledynmetį, ypač Lietuvoje. Tai man toks jausmas, kad kas darosi su Lietuvos valdančiaisiais, tai jie vis dar įsijungia šildymo aparatą ir vis didina šildymą, taip sakant, valstybės tarnybai ir iš biudžeto išlaikomiems. O už šildymą apmoka dirbantis, o tų dirbančių vis mažėja ir žiūrėti, na, pasiekus ledynmetį sušals visi. Sušals ir tie, kurie dirba, ir tie, kurie tarnauja tiem dirbantiems. Tai ledynmečiui reikia ruošti šiandien. Ir mes tikrai matom, kad finansiniam ledynmečiui nesiruošim. Biudžetas yra toks pat, kaip visi beveik buvusiai 420 įvardinti. Ir valstiečiai, kurie žadėjo, kad pirmojų biudžetų jie čia parodys principingai kitokį decentralizuotą biudžetą, į efektą orientuotą biudžetą, į žmogų orientuotą biudžetą, tai nėra tiesa. Ir tenka tik apgailestauti, kad dėl to nereištingumo mes prarandame savo tikrai perspektyvę ateitį ir jau šiandien, besidžiaugdami 4% augimų, mes nutylime faktą, kad atsiliekame ir na Latviją ir na Estiją. Tai linkiu pakelti nosis, nes viskas yra mūsų rankose, bet reikia daryti tą, ką pažadėjo. Ir labai linkime ryšto. Ir primenant seną, tai seną tiesą, kad akmens amžius baigėsi ne todėl, kad akmenis baigėsi, žinokit, bet taip ir Lietuvė gali baigtis. Daug mūsų augimas už tai, kad mes paprasčiausiai nesuvaldom tos situacijos, kurie privalom suvaldyti ir žiūrėti. Tai tiek. Ačiū. Klausimai. Ar jums paklausti? Ačiū, ačiū. Ačiū, ačiū. Norėčiau kiek skaičiai klausimą. Kaip jūs žiūrite į prezidento Makrono nuostatą, kad reikėtų sukurti Europos eurozonos parlamentą, būtų biudžetas bendras ir komisaras finansų ir panašiai. Kaip tada mums tas idėjas atrodytų? Manau, pats klausimo formulavimas, tai dabar bus Europos Sąjungos, reiškia parlamentas, kurį sudaro 28 dar pridės valstybės ir eurozonos parlamentas 18. Tai tokių fikcijų prikūrimas, mano supratimu, tikrai neįspręs problemų. Tai dabar dar reiktų ne tik eurozonos, bet šiandien eurozonos dar daryti tada parlamentą ir taip toliau panašiai. Manau, kad šių problemų negalima atskirti ekonominių ir politinių. Ir duotų atveju vien tik tai eurozonos finansų ministrą paskelbti, tai reikštų ignoruoti visus kitus Europos Sąjungos narius, pažeisti Romos sutartį. Reikia tą sutartį keisti iš principo. O tas klausimas suponuoja perėjimą prie 2 arba 3 greičių Europą. Europos, kas yra irgi blogai. Bet didžiausia grėsmė, kurią Simonas nepaminėjo, bet jis turėjo vieni, tai Vokietijos situacija. Iš tikrųjų, jeigu ten, aš manau, kad jis įspręs, kad nors dėl to tas klausimas, bet Vokietijos susilpnėjimas reikš labai didelės problemas Europos Sąjungos. Mes tą visi puikiai žinom. O eurozonos finansų ministras, tai tas pats, kas visų vandenynų ministras. Jis viskas atsako ir nieko neturi. A, jis eurozonos visą eurokomisiją tik gauna 1,1% nuo bendro vidaus produkto į savo fondus. Tai, o žiūrėkit, kiek jau užaugo. 38 tūkstančių tik Europos komisijoje, centrinė bankė 30 tūkstančių, neskaitant visų agentūrų, virš 150 tūkstančių valdininkų ir jų dauginasi. Štai kad atsiranda naujos idėjos, o naujos idėjos, kaip taisyklės, sprendžiamos, kuriant naujas darbo vietas. Tai daug atveju baisu ne tai, kad darbo vietas sukuria, bet ta biurokratija, kuri pasmaugia viską. Biurokratija iš Europos Sąjungos lygiai to pat smaugia, kaip ir pas mus. Biurokratas atėjęs dirbti, jisai žmogus dirbantis biurokratų darbais. Jis iniciatyvus yra ir jam tą iniciatyvą realizuoti reikia daugiau pinigų, jis nori uždirbti, apie uždirbti, kad parašą padedi, kai prašo, darai tada, kad tada prašo, ir taip toliau, čia korupcijos visi pamatai, mes jų nekeičiam. O paskui gaudom tik tai, kur viršui kas tai išmeta. Tai čia toks kovos turėjo valdumas, ar kažkiek savo pilius, kur visi žino, kad yra vaiduokliai, bet nieks jų nematė. Ačiū. Aš tik tai norėčiau įkvėpti pozityvą gaidą į Europos ateitį. Vokietija turi problemų, bet kam, bet Lietuvai reikia tikėti Europą ir jos ateityje. Ir
Europa yra išskirtinė tom, kad kaip ekonominis darinys yra dvigubai mažesnė gyventojų skaičiumi už Ameriką nu, ir šiek tiek didesnė už JAV. Bet fragmentacija yra tokia didelė ir nu, aš ir pavyzdį duosiu. Frontex pasienio tarnybose, kurios turėtų nu, padėti saugoti nuo migrantų Europą, dirba 1500 tik tai darbuotojų. Tuo tarpu per visas Europos Sąjungos valstybės dirba beveik 120 tūkstančių pasieniečių. Tai aš galvoju, va, kas, bet pasienio apsauga, išorinė pasienio apsauga, nu, ypač nu, mes kaip Lietuva suinteresuota, kad čia nebūtų nelegalių perėjimų, turi perinti Europą ir kurios atsakomybės tikrai turi perėti Europą, ypač migracijos krizėje, kalbėti apie investicijų politiką bendrą, apie gynybos politiką, nu, yra racionalumo, bet visada reikia įsignybti savo, kaip 2008 metais euro biurokratai. Nu, jie šiaip netaip nepaprašė algų padidinimo, bet nenusimažino. Tai tenai žmonės labai stipriai atitolė nuo mokesčių mokėtojų. Tai kai tolėjasi, tai tas skausmas su žmogumi gatvėmi yra sunkiai pajuntas. Ačiū labai. Ačiū.